Šiandien naujienų rubrikoje pakalbėsime apie namų statybą ir ne bet kokią statybą, o plonasienio plieno konstrukcijų statybą. Kas tai? Eime ir išsiaiškinsim. Tai šalia manęs namo šeimininkas Maratas, tai mes stovim Maratui prie tokios naujoviškos statybos. Tai kodėl tu pasirinkai tokią būtent statybą? Dėl savo gyvenimo būdą, nes aš aitišnikas, aš nieko nesuprantu statybose, visiškai nieko. Bet naujovėse vis tiek jau supranti, jajus, viskas. Taip, jajus, jot ir taip toliau. Tu broliu pagalvojom, kad geriausias variantas yra surinkti. Greita, tai nenorėjai, tu nei mūro, nei karkaso nenorėjai. Surinko gamyklai, atvažiavo, pastatė, viskas. Ir laiko aš leisti savo negaliu daugiau, ta prasme, turiu šeimą ir taip toliau. Tai buvo savaitė atostogų, nusprendžiau padaryti marafoną. Tai Renaldai, namas per 7 dienas. Kaip tai įmanoma? Taip, namas per 7 dienas pagamintas gamykloje, atvežtas ir pastatytas čia ant esamų plokštuminių pamatų be vidaus apdailos ir inžinerinių tinklų. Tai, ką matom, yra 7 dienas, pamatai atskirai buvo, ne? Taip, užsakovas pats šiuo atveju pasirūpino pamatais plokštuminiais. Čia yra išskirtinumas, ar ne šitos statybos, kad jinai gali ant plokštuminių pamatų, nes jie tokie paprastesni, nereikia gręžti kažkokių polinių, stiprių pamatų daryti, ar ne? Yra ir tas aspektas, bet yra ir tai, kad čia švari tokia statyba. Atvažiuojam, surenkam panelės ir iš karto turim grindis. Dažnu atveju yra ir inžineriniai tinklai išvedžioti, kaip šildomas grindis, vandentiekis, nuotekos. Tiesiog surenkam panelės, uždengiam stogą dangą ir turime visą pilną fasadą. Tu sakai panelės, tai panelės, ane, iš kažkokio ilgio tos, ane, segmentai gaunas tokie, bet čia nematom jokių sujungimų. Kaip čia taip gaunas? Šiuo atveju yra 22 panelės. 22, turbūt žiūrovom, kad paprašiau paaiškinti, tai tokie kaip Lego, nes 22 kaladėlės susijungti namus, tai taip namas čia susijungia. Statome po 7 kvadratus, ne po blokelį, o po 7 kvadratus, iš karto su sumontuotais langais, angokraščiais ir ventiliuojamų fasadu. Renaldai, ar galima taip sakyti, kad tai yra naujovė tokia, nes mes vis tiek Lietuvoje pripratę prie ko? Prie mūro, šlapios statybos, karkaso kažkokio, o čia visai kitokia statyba. Taip, Lietuvoje plonasienio plieno konstrukcija yra pakankamai nauja, o būtent panelinė statyba iš lengvo plonasienio plieno konstrukcija yra visiškai naujovė, kurią ir pradėjome taikyti prieš kelis metus. Svarbiausia, plienas nekeičia geometrijos eksploatacijos metu, kaip ir betonas, kaip ir blokeliai, kas atsitinka su kitomis organinėmis medžiagomis. Tai kaip tu ir sakei, čia ir tvarumas yra, ne, nes irgi matom statybo aikštelė, nėra šiukšlių nieko, ne? Atvažiavo viską švariai, pasistatė ir viskas. Taip, atvažiavom, susirinkom sieną, susirinkom stogo panelės, 7 dienos ir jūs turite pilnai pastatytą namą su pilnu fasadu. O tai kaip, Maratai, sušiluma šitas namas? Tai ar draugauja? Patiko jums žiema. Nuostabi žiema. O, lietuviška žiema, va. Visi mėgavos lietuviai, ne? Tai čia minus 26 laipsniai buvo. Kaip matot, yra šildymas tik oras. Aha. Ir pas mane bute minus 15 jau neveikia invertorius. Tai man buvo baisu. Aš atvažiavau čia nakvoti, kai minus 26 buvo 20 laipsnių. Puikiai. Viduj. Taip. Tai jau nesušalsi čia tokia man. Šis namas yra su stabdintu stogu, o gali būti su dvišlaičiu stogu. Ką tai duoda, mes svetainėje ir virtuvėje turime 5 metrus aukščio lubas, toks mini loftas. Ir virš miegamųjų turime antresolę, ekstra 12 kvadratų, kurie dar padidina namo erdvę. Patį tą turi. O gali, pavyzdžiui, būti, ar ne, yra kažkurio, va, tu sakai svetainėje, ne, tas dvišlaitis stogas ir paskui nueina sutabdinta. Gali būti tokia kompozicija namo, bet čia prie didesnių namų. Jau didesnė kvadratūra, ne? Taip, tokių namų tikrai yra, kad yra dalis namo sutabdinto, o dalis yra loftas ar mini loftas su šlaitiniu stogu ar su dvišlaičiu stogu. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškit mūsų sekti socialinės tinkluose ir pasimatom kitą sekmadienį laidoje Viskas pamatuota. Iki!